gyvena dedukas ar babutė, neturėjo jie vaikų. O žinokit, ką jie darysi, pasiskundė tiem kaimynam, sako, neturim vaikų, ko daryti. Sako, paimkit maišą, pridėdėkit maišą ir įmerkit į vandenį ir iškils jų mergytę. Jie taip ir padarė. Pridėdėjo maišą, nunešė į prūdą, įdėjo į vandenį ir sako, laikykit tokią ilgą laiką, kol jau maina pabūtę sudėdo, kur žiūrėkit, kad yra dar atyta tokia įskilos jau mažutė, mergytė labai graži, dar atyta, labai juoda. Nu reikia vandenį laikyti, nu ir laikia vandenį ilgiausia kokias 2-3 savaitės, daugiau ateina, jis sako, dar atit, iškiš pirščiuką, ar išbalės ar ne, dar atit, iš pirščiuką iškiša, da jau juodas, babutė sako, laikyk da juodas, ateina vėl po kokias savaitės, vėl dar atit, iškiš pirščiuką, ar išbalės ar ne, vėl ateina, vėl pirščiuką iškiša. Dar atitą, dar jau juodas, dar gulė. Ir daugas buvo ten prūdas didelis ir buvo ten, žinokit, daug apaugę medžio. O tie medžiai, už tų medžių buvo pasislėpęs vilkas. Ir viską matė ten, jis taip ateidavo, tas babutė sudėdė po to, dar atitą. Vilkas ateina dabar, atslenka prie to prūdą, kai babutė sudėdė pušėje. Sako, dar atit, iškiš pirščiuką, ar išsalės ar ne. Dar atitė, sako mano tėtė, plonas balsas, nestoras. Nu, tai tada vilkas lizdį, kalina, nulekė, pasiplonina, ležiu visu, ant priekalą pasidėjus, pasiplonina ir vėl lekia. Į tą pačią vietą pas dar atitė. Atein, dar atitė, sako mano tėtė baltas, ne juodas. Jis tada nulekė į dirbtuvės, įsivalioja į dervą. Į daugiau į malūną nulekė, pasivolioja miltose, jau baltas. Eina, vėl, dar atit, iškiš pirščiuką, ar išbalės ar ne. Irgi nieks nebematė, kai jis jau dabar, dar atit, nebepažino, kai jau ten jau miltas apie. Inkiš pirščiuką ir iškiš, vėl tas, ščiapti pravyje dar atit. Nu ką dabar daryt, atein dedukas babutė, dar atit, iškiš pirščiuką, ar išbalės ar ne. Dar atitas metė ir nieks nebeatsiliepė. Nu tai kągi tada paėmė, ta babutė su deduku ėmė kaimynams skūstis, kad nebėra dar atitas, o nematė. Sako, matėm, kad buvo atėjęs ir nusinešė dar atitą. Nu tai tada jie sutarė visi, padarom tokią sueigą, sueikim visi, pastatykim suolus, pridėkim laužą žaryjų, iškaskim duobę, pastatysim suolus ir pasodinsim vilką ant to krašto suolo. Ir tada, kaip jau atsėstas vilkas, mes visi susėsim į kastumkim ir uždėjo tokiam šakom eglių, kad jau tai vilkas nematytų, kad paduome yra su žaryjom. Ir kaip uždėjo, kaip įtėjo, dabar suėlėsi, susėda žmonės, sako, pasitraukė, kokį čia sėdė ant to suolą, pasitrauko, čia negali pasitraukti. Vilka kaip pastumė, kaip tas dėjas, kaip dariaukš į tą duobę ir įkrita. Nu dabar, kai tik įkrita, aplėgė visas tas vilkas, žmonės šių patarauką ištraukė, to išpjovė pilvą, išimė dar atytę ir dar atytę gyvai sveiką. Gražiai dedukas su babutė dėkoja labai, patenkinti, džiaugiat, pasivėti dar atytę namo. Ir aš ten buvau, almidų gėrėm, pašarstą varvėję, pažnoj neturėjau. Aš stuburas pinigus leidžiavom, sveikatas tai susipjovė, tas pinigus nubarstė, aš rinkt, katės krims, aš rinkt, kiek prisirinkau, dabar. Wow.